Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Sveiki bičiuliai, šiandien su Renaldu išsiruošėm į kitą kelionę. Palikom kompanionus, na, tokia ir kelionė, važiuojam iki tos pačios dėdulės, kur mes gavome ragus pirmą kartą prieš kelionę. Ir ten, kadangi yra toksai kaip ir laužynas ir stovi keletą jūgo, o mums reikia tokių dalių, kurių nepavyko gauti iš mechaniko. Tai tokios kaip sagtys diržų, nes viena neveikia. Paskui dar rankinėlių, manau, pavyks gauti ir gal kokią kūro pompikę prigriebti. Kol kas tiek minčių. Ir tai, kadangi mums žinomas vienintelis toksai kaip jūgo savartynas, tai yra realu kažką gauti. Nes apsimti po ieškom dabar, kaip ir daug laiko neturim, sekmadienis, o rytoj atsisveikinimas ir keliavimas į Lietuvą. Tai nusprendėm, kad šiandien reikia bandyti lėkti ir kažką gauti. Atvykom į vietą. Kol kas žmogelio nematyt. Sekmadienis, tikiuosi, nepilo. Reikia sugaudyti. Nu, žodžiu, nuėjau tenais pas kitus žmonės, pasiklausau dėl šito servisiuko, tai visgi sekmadienis nedirbo ir žmogus nekelia telefono, tai bent kontaktus gavom. Nu, aišku, čia nais važiavimas buvo visiškai vabank, bet žinom, čia daug jūgų yra ir galima kažką išpešti. Bet dabar parašėm Milovičiui, mūsų pirmajam mechanikui, kuris tvarkė raudoną jūgo, tai paklausėm, ar gali pagauti saktis, rankinėlės ir kuro pompa, šitas tris dalis. Daugiau nežinau, ką labai galima papildomai dasipirkti. Ir viskas, tiek žinių, tai šiandien nieko nepešam. Gaiva. Traukiam atgal į miestą. Reikia mieste dar pasidaryti suvenyrų nusipirkti, lauktuvį nupirkti. Žodžiu, tokių smulkmenėlių yra prieš kelionės užbaigimą visišką. Pagalvoju, aišku, tie raudonai gal irgi padarys tą patį, kad čia. Bet žinai, ta, jeigu čia uždėjo tau lempų adapteriukus, kad būtų galima naujas dėti, tai jeigu jie neįdėtų raudonai, dar lempų adapteriukus pasikabinka. Nes originalių lempų tokių su dideliu cokolio nerasi. Mhm. Bet pavyzdžiui, ta, kur mes įsidėjom, ne? Jo. Ten, nu, tipo, ne originalus, jie visom pritaikytos. Tada, kai aš dėjau, nu, ten, nu, nepareguliuosi, žinai, ta prasme, per didelis, per mažas cokolis. Aha, tai paprašyti tų adapterių. Bet tu sakai, kad čia įdėjo. Tai čia įdėjo. Raudoną įdės, iš kur. Jo, jo, manau. Žodžiu, susirašom, jau. Atlėkime į parkingą prekybos centro ir ką jūs pasakysit. Šiandien mieste radom pagal mūsų rekomendacijas parduotuvėlę, kur yra originalių jūgo dalių. Tai mes nepraleidom progos ir truputį apsipirkom. Ko nepavyko gauti pas dedulę, tą pavyko gauti iš parduotuvės, kas, manau, yra visai neblogai. Turim adapterių lempom. Turime šitus naujus rankinėlės, turime brake pads, jūgo, turime kūro pompą elektrinę ir turime kūro pompą mechaninę šedevras. Negana, dar vieną kūro pompą turime, mums nupirko mechanikas, mūsų kol kas šita visa gera yra. O ryčiui dar pakeisti. Turėsime iš viso dvi elektrinės kūro pompos ir vieną mechaninę naujas, kas visai neblogai yra. Mūsų stabdžių kolodėlės pakeistos, raudona irgi pakeisti, va turėsim dar visą setuką kolodėlių. Tai va tiek užsipirkimo ir dabar traukim į miestą truputį. Dar gal net ir naują komutatorių. Nepilnai už viską sumokėjau 90 eurų. Dabar dar taip toptelėjo galvo oro filtrai, kūro filtrai, tepalų filtrai, ką irgi, manau, tenais galima taip parduotuviai gauti, tai gal dar užsuksiu, jei ne šiandien tai ir ta ryte. O dėl sakties tos gedusios, sakom, turbūt jokiai parduotuviai negausi taip naujos, tai teks už kokio laužino nuo kitos jūgo nusukti.
tai va ir sėdi prekybos centre su gėrimais. Vėlia kaip karšto laukia, truputį prasėjom, šį vietą nusipirkau į Lietuvą, bet kažko tokio išskirtinio, ko negalėtum rasti Lietuvoje, tai nelabai yra. Nu tik va, magnetukai. Tai taip iš lauktuvių gali rakiją pirkti, burieką ar čevapius. Nežinau, kas dar žinais tokio būtų išskirtinio grinai iš Serbijos. Tai burieką suges, čevapius irgi ten. Lieka rakiją vežtis į Lietuvą. Biškį atsigaivinam, sulaukiu komandos ir tada trauksim atgal į apartamentus. Tai va čia taip ir sėdžiu su irgi pavargusiais dėdukais. Taip pat noriu priminti, kad iki kelionės pabaigos dar yra nuolaidos lemonui su jugo 20 kodų. Visai nenukainuotai produkcijai yra nuolaidėlės 20%. O mūsų kelionės pabaiga neoficialiai, bet gal net oficialiai yra ta, kad mes rytoj išvažiuojam apie 5 vakaro ir važiuojam apie 20 valandų, pridėkime tualetus, pavalgymus, sienų kirtimus, tai turbūt kažkas būsim Lietuvoje antradienį 5 vakaro. Jo, antradienį 5 vakaro, nes rytoj pirmadienis, bet nuolaidos kodas jugo galioja iki rugpjūčio 5 dienos, tai truputį ilgiau, tai gal kažkam dar reikia, tai dar pasinaudokit, nes paskui teks laukti tokios nuolaidėlės dar ilgokai. Gerai ten. Taigi? Papasako, kas vyksta. Šį vakarą gaminame plovą. Tai pirmas šita dalis mes įtėjome troškinose. Laukiam, kol užvirs vanduo, kad dėti ryžius. Ir vakariniausime tokį patiekalą. Taip, paskutinis vakaras vakarienė. Belgrade. Tikėkimės. Nu. Jeigu viskas gerai. Taip, taip. Nu bet, manau, kad taip. Tai ta proga plovas. Super. Kas iniciatorius? Tai Ignelio, užmastė. Kalbėjom, kad darysim, tai sakau, Ignelio super viską, o aš vakare pagaminsiu, tad Ignelio padėjo, česnekėlių nulupas, vagunėca. No. Rytis. Montuot. Always on duty. Motininis plovas padarytas. Ragausim. Sakė, ryžiai biškį nepavyko. Bus baudos taškai. Tai iš viso su nuliu taškų sėdė. Bet baudos taškai tai mūsų komandai. Nes aš tai su Renaldu. Vyksta filmavimas. Darysim Patreoną video. Rytoj, Patreoną. Good. Gerai, filmuoju. Kairiausias mikrofonas. Antras. Per vidurį. Ignelio be apsaugos. Dar nefilmuoji tikios? Ką? Dar nefilmuoji? Jau filmuoju. Nu, tai nukirpsite jas. Ne, specialiai dėsiu, kaip intro. Gerai. Už ką mokėjau? Ar nepavargot vieni nuo kitų, vis tiek jau dar paskutinės dienos? Pavargom, tikrai taip pavargom. Jau noris vienatvės. Ne vienatvės, bet kitų veidų. Man tai vienatvės. Kiekvienam savo. Kiekvienam savo. Bet, 2 mėnesiai yra gana artimos draugijos. Jo. Kitą kartą keliautumėt irgi 2 mėnesius, jeigu, nu irgi 4 žmonės su kažko. Neimčiau bliuzono, pasiimčiau, jeigu jau tikrai gali būti šalta. Tuojam kokiu keliu važiuoti link Kauno, nes yra keletų opcijų, pigiausi, greičiausi ir kur mažiausi kilometrų, bet radom tokį aukso viduriuką, kad visgi važiuosim turbūt mokamų keliu. Tai ten gal 2-3 tik postai, kaina nėra kosminė ir mums sutaupys apie 1/2 valandėlių kelio. Tai dabar rodo, kiek ten kilometrų? 1500, ne? Ne. 1500, 17,5 valandos. Na, aišku, tad dėkit, kad čia nais jugo, tai maksimaliai nevažiuosim tiek, kiek
kad ir leidžiama, tiesiog netrauks tiek. Dar šiaip pasieniai, sienos, sustojimai, pavalgymai, užkandimai, kažkokie tai. Yra trys keliai, tai man, aišku, greičiausias yra čia pro Čekiją, bet mums galvas, kad toks biški lankas, tai čia bus autostrados ir čia skaičiuok, kad mes važiuosim kokį 130. Max. Ja. Tiek ne, nevažiuosiu. O jeigu važiuoja 100, tai man atrodo, kad protingiausia būtų dėti tiesiausią liniją, nes ir mažiausiai kilometrų, nes yra dar kitas kelias, man atrodo, jeigu ten... Prokrokova, ne? Šitas. Na. Ja, Prokrokova. Nes yra kitas ir nemokamas kelias, bet ten gaunasi 20 valandų kelio. Ir ten kilometrų labai panašiai, tai geriau, man atrodo, biškiu susimokėti, bet sutaupyti geras 2 valandas. Jau. Nes ir ant kurio sutaupysim, manau, kažkiek ir... Gal ant kurio tiek daug nesutaupysim, bet laiko šiaip sutaupysim. Jau. Tas ant to gaunasi. Ir to jau reikia pasirašyti pirkimo pardavimo sutartis. Su darko atsiskaitysim dėl mėlynos jūgo. Raudonos jūgo taip pat reikia popierius sutvarkyti pirkimo pardavimą. Nu. Oficialiai tai raudona šiaip jau yra nupirkta manęs, bet kol kas viskas ant darko. Tai šitie dalykai. Ir paskui, tai rytoj dar pabandysiu užsiregistruoti ir SDK tą kodą išsitraukti iš registros, nu, bent užsisakyti jį. Nes galima tik tuo metu užsisakyti, kai tada tu gauni pirkimo pardavimo sutartį, nes jie turi pridėti sistemą. Tai maksimaliai greitai tik tais rytoj tą galėsiu padaryti. Nu ir... Bandysim traukti į Kauniuką, lūkštendami siemkas, kad neužmėgtume prie vairo. Tai va, pasiplėpėjom, pašnekėjom, nepilną valandėlį. Išsiskaidė miegot. Ryštam dar biškį prie kompo. Ir rytoj laukiam labai labai ilgą dienelį. Tada reikia prieš ją truputį atsigauti. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad sekat. Iki rytojaus.